Bertašių ūkyje dirba visa gausi šeima – dukra, sūnus, žentas, giminaičiai. 600 hektarų ūkis kaip tik tokiai šeimai. Šeimos galva Romualdas Bertašius rūpinasi pasėliais. Jis svarbiausias žmogus ir per Javapjūtę. Sūnus Tomas pasakojo, kad tuomet tėtis iš kombaino beveik neišlipa. Šiemet Romualdas prikūlė 3,5 tūkstančių tonų grūdų. 1000 tonų jau parduota, o likę laukia savo eilės. Kiek šitam bokšte supilta, kiek dar kitur laikot? Šitas bokštas yra 500 tonų. Mūsų, kaip sakant, ir netenkinu, esamas grūdų sandėlys, ten telpa 2000 tonų grūdų. Jis irgi yra pilnas, laukiam palankių kainų. Šiandieną grūdų supirkimo kainos mūsų dar netenkina. Nu tai yra sprendimas, ar neturite tokias saugyklas? Taip. Dalį grūdų, aišku, mes parduodam Javapjūtės metu iš anksto užfiksavę kainas. Kadangi turime savo transportą, tai visus grūdus išvežam į Klaipėdą į uostą tiesiai, paruošę, išdžiovinę ir išvalę. Grūdų kainos metų bėgyje svyruoja, jos prieš naują metą pakilo. Dalį grūdų dar parduodam ir po naujo meto. Ta rizika įskaidom į 3 dalis. Tai to tikslu ir buvo statytas tas bokštas, kad parduodant geresnę kainą atsipirks ir bokšto savikaina. Nors daugeliui atrodo neįtikėtina, tačiau ūkininkai Bertašiai šiemet kūlė gana drėgnus grūdus. Kokio drėgnų grūdus kūlėte, kokius pylėte į šitą naują bokštą? Įvairiai kūlėm, kadangi vienas kombainas, tai nesistengiam, kad saulė išdžiovintų, reikia pradėti laiku ir kažkur 19% drėgmės mes jau kombainuojam. Ir šitam bokšte yra gal nuo 16 iki 19,5 supilta. Taip. O tai tas skirtingas drėgnumas, kaip paskui sprendėte tą džiovinimo klausimą? Čia pats bokštas tai sureguliavo, ar jums reikėjo stengtis? Taip. Šituo bokštu taip ir galima daryti, kadangi jis pastoviai maišo grūdus, tai kažkokia porcija grūdų gali būti užpilta visiškai sausų ir sekančią dieną galima pilti labai drėgnus, jie pastoviai ventiliuojasi ir pastoviai maišosi. Romualdui teko nudžiovinti daugiau negu 5% drėgmės. Ar tai turi įtakos darbo spartai, džiovinimo kokybei, per kurį laiką tam tikras kiekis grūdų išdžiovinimas? 5% yra dar gal ne pati didžiausia drėgmė, kurią galima čia išdžiovinti, bet tai turi įtakos be abejo trukmei. Kiek tas džiovinimas truks, sakykime, 1-2%, gali reikėti tik kokias 3-4 dienas, 5% jau tikriausiai ir gerokai ilgiau. Tai būtent tai ir lemia, kad kuo didesnė drėgmė, tuo ilgiau trunka džiovinimas. Bokšto darbą kontroliuoja kompiuteris. Ruošiant jį derliaus džiovinimui ir saugojimui, buvo programuojami darbo režimai. Čia yra temperatūrinis režimas, kad neperkaistų. Reiškia, į ventiliatorių pasiduotų tam tikros temperatūros karštas oras, o viduje tai yra 2 sraigės, kurios pastoviai sukasi ir alkūnė apeina apie bokštą per 7 valandas. Tai kaip vyksta maišymas? Tai pastovus maišymas. Maišymas vyksta, ir dabar mes esame atėję prie bokšto, tiesiog pajungėme tas raigės, kad grūdus prajudintų, kad jie nesusisloksniuotų. Jeigu džiovindavom arodiniam sandėlį, reikėdavo vis tiek, kaip sakant, judinti grūdus, nes pučiant ventiliatorių viršui kondensuojasi drėgmė ir grūdai sušoka, o čia tą darbą atlieka raigės. Žiemos metu ūkininkai įjungia bokštą kartą per mėnesį ar dar rečiau, kad permaišytų grūdus, o per Javapjūtę bokštas dirbo intensyviai. Tada ištisą parą grūdai buvo džiovinami, ventiliuojami, maišami, perkraunami. Anksčiau rūpinatės sandėliavimu aruoduose, dabar yra papildomai dar ir bokštas. Tai kur daugiau rūpesčių yra šiuo metu? Kuriame sandėlį? Dabar pasidalino tie. Visas pagrindinis tas būdavo į sandėlį džiovinti. Kiek parveždavo nuo kombaino grūdus, reikėdavo per džiovyklą išdžiovinti, ataušinti ir supilti į aruodus. O dabar iš ryto, kai drėgnesniai grūdai parvežam, tai stengiamės pirmasis 2 džiovyklas kokias pakrauti, išdžiovinti, o paskui jau sausesnius grūdus kraunam į bokštą. Tai pirmiausia vis tiek džiovyklai džiovindavote, paskui į bokštą? Jo, kad pasiskirstyti visą apkrovimą. Pirmus, drėgnesnį žemę. Kad būtų vienodai apkrauta ir bokštą greitai neužkrauti, neužpildyti.
kad būtų ir spėti priimti nuo kombaino derlių. Galite gal palyginti, va anksčiau tik tais džiovykla naudojotės, ar ne? Taip. O dabar yra tas bokštas, kuris ir džiovina, Ir laikot, saugom. Ir saugot, ir ten, ir dar prieš tai ir išvalot. Prikulti te galėdavo per dieną 100-120 tonų, nes Džiovyklos našumas. jo, nes per parą tiek tai išdžiovindavo. O dabar pagerėjo sąlygos, kai bokštas atsirado, galim tenais pilną apkrovą duoti džiovyklą ir kitą dalį ir daugiau jau apie 200, virš 200 tonų gali kulti per Tai dieną. beveik dvigubai paspartėjo Jo. darbo našumas, ar ne? Taip. Mūsų jau nebetenkino. Josios našumas užtat mintis kilo, kad bokštą. Buvo pamastymų, kad čia gal kažkokį angarą pastatyti grūdams, bet tai grūdus laikysi, bet džiovinimo nebus. Šiandien lankomės pas pirmą ūkininką, kuriam teko gerokai džiovinti grūdus. Kaip veikia džiovinimo sistema šitame bokšte? Tai yra sandėliavimo bokštas, kuriame yra įmontuota maišymo įranga. Ir būtent ta maišymo įranga leidžia grūdus judinti tuo metu, kai jie yra sandėliuojami, pakraunami. Ir prie ventiliatorių statome oro kaitinimo šaltinį. Gali būti dizelinis arba dujinis šildytuvas. Ir perforuotas grindis oras kyla per visą grūdų sluoksnį. Tai yra išgarinama drėgmė iš oro ir sausas oras maždaug 35-40 laipsnių patenka į bokštą. Jis eina per visą grūdų sluoksnį. Tokiu būdu yra išgarinama ir drėgmė. Darbas yra programuojamas. Galima numatyti skirtingus kažkokius tos parametrus, sudėlioti skirtingais laikais ten džiovinimą, maišymą, dar kažką. Galima, priklausomai nuo to, koks yra valdymo skydas pajungtas, galima užprogramuoti, kiek, sakykime, veiks maišymo įranga, galima suprogramuoti, kiek laiko suksis ventiliatorius, kiek laiko veiks dizelinis šildytuvas. Programuojant tam tikrą prasme galima apsidrausti ir nuo lietaus ar drėgnesnio oro padavimo į bokštą. Numačius, kad oro padavimas išsijungtų padidėjus oro drėgnumui, pavyzdžiui, pradėjus lyti, bus išjungtas ventiliatorius ir džiovinimas, o veiks tik maišymo sistema. Džiovinimo maišymo sistemą, kuri veikia šiame bokšte, išrado amerikietis ūkininkas Džinas Sukupas. Norėdamas savo palengvinti sunkų darbą, pirmiausia sukonstravo mechaninį grūdų maišymo įrenginį, o netrukus sugalvojo, kaip visą procesą automatizuoti.